Balandžio 5 dieną Raseinių Rasai, siekdami išlaikyti gerą sportinę formą ir neužmigti ant pergalės laurų, pas savo namus pasikvietė Nacionalinės krepšinio lygos reguliariojo sezono nugalėtoja Mažeikių komanda. Po rungtynių mūsų komandos treneris Albertas Vilimas sutiko atsakyti į keletą klausimų. Kokios tos draugiškas varžybos jūsų akimis buvo? Ar davė naudos kokios? Nu, žinot, kaip su Nacionalinės lygos reguliaraus čempionato nugalėtojais, aišku, davė naudos. Tikrai mes jau pasižaidėm. Gaila, kad negalėjo žaisti Sevastianovas Valdemaras, nes turi traumą. Taip, kad visus pabandėm, visi pažaidė, visi patenkinti turbūt ir laimingi. O ta trauma Sevastianovo nesutrukdys žaidžiant tolimesnėse varžybose? Nu kaip, jisai dar nesijautė 100% sveikas. Ir nenorėjom rizikuoti, nes žinot, laukia finalai, čia nėra prasmės. Koks tas jausmas patekus į finalą? Nu, jausmas labai malonus. Ar pelnytai, kaip manot, patekot? Čia žinot, kas yra. Kai žmogus dirba ir jis nepasiekia to rezultato, kokį norėtų, tai to žmogus būtų gaila, žinot. O čia, kai mes jau nuo pat pradžių dirbom tikrai sąžiningai, tą, ką turėjom padaryti, mes stengiamės padaryti ir šią dieną tas rezultatas manęs nestebino. Ir plus dar mes antri metai, tas sudėtis nelabai keitėsi, žinot, ir tie žaidėjai vienas kitą daugiau pažįsta. Ir tas mūsų kolektyvas toks draugiškesnis tapo. Draugiškesnis, kuris tikrai ir dirbt maloniau, ir viduje yra smagu, žinot, kai vienas kitą palaiko ir vienas už kitą kovoja. Tai galbūt medalių galim tikėtis, žinot? Nu, tai jau medalius turim. Jau sidabro medalius turim. Galbūt tauriausio metalo? Nu, žinot, kas yra. Tai aišku, tikėtis reikia, bet juos reikia pasiekti. Juos reikia pasiekti, kur laukia tikrai sunki kova. Žinot, nori visi būti čempionais. Antros vietos nėra, žinot, sporte. Yra tik tai pirma vieta. Taip, kad jos visi sieks. Nu, tikiuosi, kad mūsų vyrai yra pasiruošę tam. O dabar aš nekat apskritai, kas jums yra šita komanda? Ką reiškia? Ar jūs po treniruotės, po varžybų uždaro duris ir pamirštat? Ar mintis sukas apie ją? Žinot, ar tai tiesiog darbas? Aš galiu pasakyti, kad čia yra vos nešta svajonių komanda, nes daugiau kaip pusė tos komandos yra mano buvę auklėtinė. Tai žinot, kaip yra malonu ir smagu darbuotis, kai tu tos žmonės pažįsti, kai jie tave pažįsta, žinot, tai yra vienas malonumas. O tai galbūt trenerio darbas iš tą komandą toks jau kaip gyvenimo būdas tapęs? Ne, tai žinot, tai čia tas gyvenimas ir yra tas krepšinis jau. Kas mane pažįsta, tai turbūt negalėtų pasakyti, kad taip nėra.